prakaitavau labiausiai važiuojant per tą šlagbaumą prie koliukų, kur yra. Nes nuo koliukų galas ėjo va tai. Biškai blogai pasiėmiau priekį, tai va tai va ir gaunasi. Bet viskas gerai, kas gerai baigėsi. Dar atgal reiks nuvaryti? Atgal jau gerai. Daugiau drąsos bus atgal. 10-3-8. Pradžia. Kvalifikuotas aukštalitis, mašinų rišėjas, padangų montuotas, kas nori, viskas. Dar šefų iškelt pabūsiu šiek Kas bus paskutinė etapa? Kem minučių. Bet šį kartą taip kažkaip labiau pasiskirstė visi kažkaip. Atrodė vieni kažką, kiti jau eina kažką daryti. Visi jau daug mažino ką daryti. Užknisa vieną daryti, eina kitą daryti. Bet vis tiek kažką daro. O kitam kitas užknisa nueina į tą, žinai. Svarbiausia kažką daryti. Sveiki visi, turim antrą Driftmasterių etapą, šį kartą Ispanijoje. Šiuo metu saulė šviečia, ryte buvo labai stiprus vėjas, bijom dėl palapinės, bet prisirišom, viskas gerai. Šiandieną šiandien yra penktadienis, jo. Tai atvykom vakar, pasiruošėm automobilį, negalėčiau sakyti automobilį kaimyno. Daugiau buvo veiksmų prie karimo mašinos. Šiandien yra papildoma treniruočio diena. Tai yra 3 grupės po valandą tiesiog per visą dieną. Tai karimas jau suvažiavo savo grupę, mūsų tuoj prasidės už valandos. Tai kaip ir viskas ready, norim išvažiuoti išsibandyti perdavimą, pasižiūrėti, kaip šitas kėblas šitoje trasoje veikia. Tai pagrindinis tikslas turbūt slėgiai, važiuoklė ir perdavimas prieš rytojos treniruotės ir kvalifikaciją. Tai tokia sąlyginai trumpa diena, labai ištempta, bet ir kaip ir. Nežinau, jaučiuosi kol kas gerai, reikia pabandyti išlėkti ir matysim, kaip čia viskas eina. Cariño se hundió en las penas sin consolar y sin poder amanecer. Ya no te esperaré en las noches. Me voy ante la aurora soledad. Y aunque todo mi ser te añora, y aunque mi corazón te llora, nunca me vas a convencer volver contigo. Tai labas rytas, šiandien turim šeštadienį,
Dabar tuoj prasidės treniruotės, turėsim paskui kvalifikaciją. Gal atrodo saulėta ir šilta, bet iš tikrųjų nėra šilta, kaip be būtų keista. Bus šilta tada, kada mes išvažiuosim. Tai miegam, kaip žinot, mūsų naujose namuose, tai taip naktį reikia jungti šildytuvą, nes 8 laipsniai tik tai būna. Šiandien planas yra 2 treniruočių sesijos, viena 50 minučių, kita pusę valandos, 3 grupės. Tai Karimas į ją važiuoja, berniukai ką tik pabaigė ruošti jo mašiną, kuria, šildo ir leidžia į startą. Beno už 2 valandų, tai biškį ilsisi. Tada turėsim pertrauką, vėl trumpa treniruočių sesija ir važiuosim į kvalifikaciją. Tai tokia šiandien nusimato diena. O kalbant, ką veikėm vakar, tai turėjom trumpą šiaip sesiją valandos treniruočių, bet po josios turėjom žiauriai daug darbų su Karimo mašina, nes sugalvojo, kad jiem reikia daugiau arklių, tai dėjom didesnę turbiną, nelabai tiko, reikėjo virint. Naktį vežėm ant Dino stendo, kuris šiaip nelabai ten ir toks tinkamas, bet kažką pasakinėjau, parvežė, man atrodo, 3 nakties. Kėlėsi šiandien 8 ir dirbo toliau. Tai tikrai nemegojam, tai buvom Dino stendą, programavom mašiną, kadangi pakeitėm visą turbą, tai šaltą ir karštą dalį, absoliučiai visą. Norėjo daugiau arklių, tai valėm ant stendo, prasukėm, stendas nebuvo geras, tai tiesiog pasitikrino, kiek supratau, čia lygus ar nelikina, niekur netraukia, kaip kas, koks būstas. Ir tiek, grįžom namo, tai grįžom namo mes 3:30, tai apie 4 ėjom miegot. Tai va, tai 8 kėlėmės, dabar toliau tepalų keitimas, važiuoklės patikra, visko patikra, turbūt suvedimas ir paleidžiame treniruotis, nes 10 pradedam, o dabar yra be 20:10. Tai va, tai realiai mes jau į pabaigą, dar liko smulkmenos padaryti ir viskas, paleisim Karimą treniruotis. Bandom padaryti mašiną tinkamą, važiuoti tinkamą jam. Yra kaip yra. Ir tiek, kalbant apie Beną, tai vakar buvo tikslas treniruočių atsišaudyti perdavimą, kad viskas būtų gerai, pažiūrėti ar su varikliu, tai viskas gerai. Tai perdavimą atsišaudėm, buvo vienu momentu tokia, tiksliau biškai pasimetėm, galvojom, kad jį esam įsidėję 3.75, o iš tikrųjų buvo 3.9. Tai trūko pirmam posūkį ratų sukimusi greičio, tai Benas sako, pabandysiu 5, tada žinosim, ar tikrai trūksta. Tai žiūrėjau ant bordą, kažkaip sugebėjau trumpam įsibėgėjimą susimušti visus 5 bėgius. Iškart ten geriau matėsi, kad taip, ko reikėjo, atsirado didesnis sukimusi greitis, žymiai viskas geriau gavosi, tai tada pargrįžo, įsijėmėm perdavimą, pasirodo, kad buvo 3.9, tai įsidėjom 3.75, išvažiavom pasibandyti, tada viskas gerai. Su perdavimu buvo kažkoks niuansas lyg su varikliu, kad kažkaip įdomiai prie aukštų sūkių dirba, bet šiaip logus peržiūrėjom ir ant bordos iš tikrųjų nieko taip nematom blogo, dėl ko tragiškai negalėtum važiuoti. Tai dar laukiam, aišku, žinių, turi dar mūsų maperis patikrinti ir užtvirtinti tai, ką mes manom. Ir turėtų būti gerai viskas. Ir šiandien jau prasideda tikrosios žaidimų dienos. Nuestro amor es fuego y corren las balas. Tu palabra fría. Tengo miedo. Pametinėja alkūninę veleno daviklį prie aukštų sūkių. Tai bandom įsitraukti, įsivalyti ir nežinau. Pasirodo, dėl to vakar buvo, nesivaideno. Jo, pasirodo, nesivaideno vakar. Dėl to buvo, bet kaip ir viskas gerai. O kaimynui? Ai, ten long story. Kol kas šiuo metu kardanas yra, tai bandom pagaminti iš... Turėjo atsarginį, bet jisai per trumpas, tai vat iš sulūžusio ir atsarginio bandom Mindaugą sukonstruoti dar vieną kardaną. Bet nežinau, kaip čia gausis, nes šiaip per plonas yra vamzdis ir plus susiūlė. Tai turbūt geriau negu nieko. Ay, como tengo miedo que ya perdiste la gana a enfrentar los males tiempos.
Teisint ar paleist? O prieš ką? Keskis. Nėra greitas, tai paleis. Gerai. Pagal mane dabar švariau atsisukinėja pagal garsą, aš kaip klausiau visą ausinės nusiėmęs. Švariau. Švariau ir geriau yra atsisukinėję ir geriausias važiavimas per 2 dienas buvo. Jo, geras šitas. Maladūnas. Ačiū. Ketvirtą gražiai pasiėmė. Biški prapėjau paskutinį vidinį. Nu, ant to paskutinio rantilakas ir perspiri, tada atleidė sankabą, šauna, tada vėl stabdai, toks daug visko. Nestabdau. Čia tau taip atrodo, aš tiesiog gazu gazavau ir viskas. Ir gaunasi, jeigu daugiau atleidžiu, pūkšt antilagas. Nu, okei. Ten švelniai reikia, atvažiuoji, tau pūkšt, komponkurną važiuoji. Okay. Šiandieną turėjom vieną sesiją jau treniruočių. Valanda, man atrodo, valanda kažkas tokio treniruočių buvo. Tai pasidariau 8 važiavimus gal, kaip ir viskas gerai. Reikia biškį dar liniją pataisyti ir tiek turbūt. Tai va, tai dabar kaip tik už pusvalandžio turėsim dar 30 minučių prieš kvalifikaciją. Tai jau kaip ir ruošiuosi važiuoti į liniją ir laukti paskutinės sesijos treniruočių prieš kvalifikaciją. Kokios problemos mašina buvo? Jos ir išlikė. Turim biškį šiokių tokių niuansų su automobiliu, nes pametinėja alkūninę velę nuo daviklį. Kartais prie ribotuvo. Tai va, bet šiai minutį kaip ir sprendimo dar neturime. Gal bandysim paieškoti, pasiskolinti daviklį ir pasikeisti. O gal pabandysim kažką programiškai padaryti. Tai va, tai nežinau. Taip važiuoja ir viskas gerai. Okay. Somos vencedores. Somos vencedores. Kaip pasišiukai atrodo? Pasisukai biškį. Tai biškį normalu.
Paskutinė sesija kaip ir gera, su linija kaip ir neblogai. 3-4 važiavimai gavosi visiškai identiški. Po to vieną Čeisą, man atrodo, valiktai važiavau ir tada paskutinį lydą, kur vėl biški mums suveikė apsauga, turbūt taip jau galima įvardinti, ne Mindaugai? Kažkas tokio. Jo, kažkas tokio. Tai va, tai dabar jau įsiaiškinom problemą, tikimės, kad įsiaiškinom ir tikiuosi, kad prie Aukštusukių man neatjunginės anksčiau negu reikia variklio ir viskas bus gerai, nes to pasekoje vieną treniruočių važiavimą praleidau clipping boxui, bet panašu, kad viskas bus gerai. Tai va, laukiam kvalą ir leiksim į pirmą važiavimą kvalifikaciją. Prieš Beną dar kokią 10 mašinų, po truputį ruošiamės. Tikiuosi, kad neperspaus, nes viskas atsukta maks ir tikiuosi, kad bus gerai viskas. Benediktas Čerba on the line now from Lithuania, Vilnius. BMW G42, 2JZ 900 horsepower, and the man that shows no emotion but absolutely killer inside the car is this man as Čerba now fires down. Look at that, almost trying to pick the front wheel up. This car looks so aggressive as Čerba stands on the accelerator right to the edge of the circuit. Čerba fulfilling all of the zones. Perfect qualifying line at the moment for Čerba. Dials on big angle, down on the inside, up to the wide line, across the line. Čerba is on an absolute heater right now. That is an insane run. Honestly, underneath the bonnet of this car is like brand new. Yeah, it's immaculate. So clean. We'll wait for the score to drop in. An 89.5. Judges not liking it as much as me and you, that's for sure, but still that's fair first. enough. We're Still not first judges. for now. Šiaip dar nemačiau iš transliacijos, reikia pasižiūrėti. Nežinau, tiesiog kažkaip pavargau. Tai reikia pasižiūrėti dar iš transliacijos, kur pritrūko, galbūt kažkur pasitemti ir nežinau. Į antrą išvažiuoti panašių nusiteikimų ir pabandyti kažkur geriau, kur galiu ir tiek žinių. Šiaip tai viskas gerai. Dar čia, žinai, kame, kad, neduoda taškų, už kampą neduoda. Jo, matyt, žinai, pasirinko, kad ten turi būti ir nieks nepadaro. Čia daugiau 9, bus 9, bet... Sakyčiau, ant pasistatymo gal buvo... Per plačiai. Aš užvėlavau. Bet jie skaičiuoja tą kaip už liniją ir, žodžiu, už liniją daugiau PM6 ten su pusė 4 taškai. Tai jeigu ten nepaimi, tau taip plačiai neišmesi, tai dadės 1-2 taškus. Vėl, kaip jie sakė, ten minusuos, jeigu tu užmesi ir aš net nematau, kad ten minusuoja turbūt. Gavom 8-9,5. Šiaip, kaip matau, taškų gailį, nes pagal kas aukščiausia, gal 90 yra. Apskritai, kiek dar važiavo, bet biškai kai kur per plačiai, tai yra sakė, kad jeigu per plačiai -6 taškai už linijos, o jeigu būtum biškai viduje, tai -1, tai gal dėl to, nors liniją žiūrint, tai nepasakyčiau, tai... Negali būti, kad dėl šito biškai irgi nubanino, va čia va, kad kampą pasityžinau. Šitoje vietoje. Gražiau atrodytų, jeigu, neatrodytų ten baisiai. Mažai smulkmenų reikia pasitaisyti, jeigu pavyks, tai manau įlipsim į 90 plius. Čia gal biškai per giliai šitą vidinį žiūrės. I'm going to say, without doubt, one of my favourite cars in the grid right now. Yeah, definitely the angriest looking. Oh my god, it looks so cool. Look at that, slams the car into gear, tests the hydro. Benediktas Čerba from Lithuania comes off the line. BMW G42, 2JZ 900 horsepower, screams, flicks that car a little shallow on outside zone 1. Almost catches understeer there as he goes through 3. On the handbrake, back on the throttle as Čerba puts it to the white line. Locked on the foot brake goes Čerba, that red headlight shining across the circuit. Aggressively dives across the track as Čerba looks for that final outside zone and across the line. Yeah, I think another driver trying to find a bit more speed, a bit more grip at these runs, and may not have played super well. So we see how that affects the order. And 82.7, judges not liking it. Ką tą kvalą, tai pirmas kaip ir papasakojau, antras norėjau biškį didesnių kampų išsinešti,
bet gausi pasistačiau to pačiu kampu ir po to pasididinau, tai praleidau vidinį klipiną ir toliau kaip ir liktai geriau buvo, bet dar ir vėl nemačiau savo važiavimo dar kol kas, nes šis kolega mane vis pagauna nespėjus pažiūrėti. Tai vat, tai šiuo metu esam jau 12, tai aš manau iki kokios 13, gal 15 vietos tam tarpe turėtume nukristi. Bet, kaip aš sakau, jokas skirtumo, mes žaidime, o rytoj su kuo važiuoti, tai čia visi vienodai stiprus, yra kam sekėsi, yra kam nesisekė ir lentelė yra va tokia, tai važiuosim ir važiuosim, kaip ką čia dabar. Jo, šią dieną kaip ir baigta, galima eiti persirengti, išsimaudyti ir pailsėti gal, net nežinau ką, dar gal ką nors užvalgyti būtų neblogai. Tai va. Ir tiek, ką aš daugiau galiu papasakoti. Viskas gerai. Viskas yra ir bus gerai.